Jūsų ekranuose Pakruojis, sveiki jūsų ekranuose futbolas, oras, sakykime, taip ne visai sportinis galbūt, tačiau futbolas yra tas žaidimas, kuris vyksta bet kokiu oru ir vyksta esant bet kokiam sąlygoms. Lietus, kuris prapliupo jis vos prieš minutę kitą, tai yra kol kas aikštės kokybei, tai jokio. Ir dabar aikštės šeimininkų ataka, šansas Kruojai ir štai taip reaguoja Pavelas Leusas. Pagrindiniu vartininku po to, kai iki praišvyko Ernestas Šetkus tapęs patyręs 31 metų žaidėjas, traukia kamuolį iš poskersinio, dar kartą epizodas štai čia. Giedrius Slavickas turėjo įspūdingą. Idealų šansą įmušti ir tuo šansu nepasinaudoja. Kampinis prie Žalgirio vartų. Teritorinę persvarą per pirmąsias 6 minutes turėjo vilniečiai ir įtampos. Akimirkų įtampos epizodų be abejo buvo daugiau prie Giedriaus Kvedaro vartų, tačiau štai čia ko gero pavojingiausia kol kas ataka. Mes vėl esame Pakruojyje, kur štai tokios oro sąlygos, kur jos yra pakankamai sudėtingos ir kur vyksta Lietuvos futbolo čempionato rungtynės. Pakruojo Žalgiris, atsiprašome be abejo už tos techninius nesklandumus, dėl kurių nematėte keletą rungtynių minučių. Na, nieko per nelyg įdomaus ir neįvyko, iš tikrųjų tai, kas... Eliošius. Perdavimas tolimojo virpsto link ir kamuolys tinkle 1-0 Pakruojo komanda priekyje Giedrius Slavickas. Na, ne tas futbolininkas, kuris muša įvarčius galvą dažnai, tačiau dabar būtent jis sulaukia Tado Eliošiaus perdavimo ir siunčia kamuolį į tinklą. Štai toks naujas įvarčių receptas Pakruojo komandoje. Du debiutantai sukuria situaciją, po kurios rezultatas tampa 1-0 Eliošius. Slavickas, bingo. Kągi, ko gero, sakykime taip, logiška pirmojo kėlinio baigtis. Viskas krypo tolink. Tai yra, nesakyčiau, kad triuškinama. Gniuždančią persvarą turėjo Pakruojo futbolininkai, tačiau žaidė pirmąjį kėlinį, jie geriau. Ir tas 1-0, kuris yra dabar švieslentėje, yra visiškai logiškas rezultatas, dar kartą priminsiu. Pavyksta apsiginti Kruojos komandai, taigi prisimenant pirmąjį. Tas rezultatas, kuris dabar mūsų švieslentėje, be abejo, yra pirmiausia. Naudingas ekranui. Ir Sūduvoje štai čia įvartis, įvartis, kurį moša Žalgirio futbolininkai. Rezultatas tampa 1-1. Artūras Jeršovas, 10-asis jo tikslus smūgis šiame čempionate. Nusivylęs Bertranas Gapūnas, štai toks Giedriaus Slavicko veidas, tačiau gali atrodyti, kaip nori, nieko nepakeisi. Rezultatas tampa 1-1 dar kartą. Epizodo kartojimas. Iš čia matome tik tą vietą, į kurią atsimušė kamuolys tinkle. Kas įmušė, na, iš kartojimo nematėme be abejo, tačiau įmušė Jeršovas. Įmušė Jeršovas 8-asis jo įvartis per 3 rungtynes Lietuvos čempionate. Giedrius Kvedaras rikiuoja saviškių gynybą, smūgis į vartus, na, kamuolys krieja virš skersinio. Kas? Dar viena Kruojos ataka, Petrauskas. Baudos aikštelėje Kruojos futbolininkai, Pavelas Leusas kamuolį gaudo. Protingai šiame epizode dėl to jokių abejonių, dabar Žalgirio kontro išpolis, na, banga veja banga, sakykime taip. Ir vienoje ir kitoje pusėje štai tokie epizodai. Kampinis prie Pakruojo komandos vartų, kampinis, kurį kelia Edgaras Mastenica. Smūgis į vartos. Tų sudėčių, kurios yra dabar aikštėje, vis dėl to Šimkus aikštėje pasirodys. Smūgis į vartos.
Puikia galimybė turi ir jie nepasinaudojo Tadas Eliošius. O Šimkus keičia Mindaugą Gardzijauską. Čia dar kartą epizodo kartojimas ir dar kartą problemų Žalgiriui kelia Giedrius Slavickas. Nuomonė subjektyvi, tačiau sakyčiau galbūt geriausias šių rungtynių žaidėjas. Vilniečių ataka. Viskas. Viskas, baigėsi šios rungtynės. Dar kartą priminsiu pagrindinius įvykius. 41 minutę įmušė Giedrius Slavickas 1-0 Kruojos naudai. 49 rezultatą išlygino Artūras Jeršovas. Įvarčius jūs matote čia, o rezumuojant rungtynės turėtume sakyti taip. Viskas logiška. Pirmąjį kėlinį geriau žaidė Pakruojo futbolininkai, antrajame Žalgiris žaidimą išlygino ir pasinaudojo vieną iš savo susikurtų progų, tai yra viskas, niekas, tiksliau sakykime taip, su žaidimo logika šiose rungtynėse neprasilenkia, tašką iškovojo Kruoja, tašką iškovojo Žalgiris, futbolo šventė Pakruojyje tuo šiandien. Baigėsi, o aš rungtynių komentatorius Nerijus Kesminas su jumis atsisveikinu iki